Tai visų pirma, mes ištaisėm klaidą, kurią visą laiką turėdavom tier listose. Tai yra S, A, B, C, D tierai ir tada Z tieras. Tai, pavyzdžiui, Lietuvos Liaudės partija, jo LLP. Aš logotipų jų vis dar iki dabar nežinau, bet čia yra LLP logotipas, šitas yra jo... Pala. Čia yra Vaitkaus sąrašo logotipas, jo. Aš nežinau jų logotipo, bet jo, čia yra Lietuvos Liaudės partija, tai yra Z tier listas. Čia net nėra klausimo. Tai yra prorusiškas kandidatas, sąrašo lyderis Vaitkus. Partijoje belenkiek neaiškų prorusiškų žmonių, čia yra Lietuvos išdavikai. Tie, kur už jos balsuoja, pas jūs arba dvi smegenų ląstelės ir jos girtos abi, ir tradicinės šeimos girtos smegenų ląstelės vieną kitą daužo, arba jūs tiesiog prorusiškai esat, mums nepakeliu, jūs esat išdavikai visiškai. Tada gerai, kas čia, blėt, kas čia? Ai, čia liberalų sąjūdis. Gerai, liberalų sąjūdis. Okay. Visų pirma, aš pasakysiu taip. Nėra nei vienos partijos S tier listė. Vėl. Nėra nei vienos partijos S tier listė. Man atrodo, Lietuvoje tas politinis lygis yra gan žemas dar palyginti. Yra pavieni kandidatai ir partijos geresnės, blogesnės, bet S listė iš karto nėra nei vieno. Tai liberalų sąjūdis, aš sakyčiau, eina į, nu, aš čia toj gal pakoreguosiu, bet dabar jis yra į geresnį eina. Liberalų sąjūdis eina į geresnį, man atrodo. Nors dabar jų reitingai biški gal krito, bet jie iš tikro nuosekliai gan plius minus, ne patys labiausiai skaldantis, yra, man atrodo, neblogas pasirinkimas. Bet pažiūrėsim, kaip aš kitus dėsiu, gal paskui pastumdys juos relatyviai kalbant. Taikos koalicija. Gerai, gal į Z nedėsiu. Ar dėti Z taikos koalicija? Yeah. Pala, čia. Jo, čia šita, jo, ta koalicija yra. Čia, nu, Uspaskicho ir visko. Ar jos į Z dėti? Šiaip jo, fuck that. Nu, ble, ne, nedėsiu į Z. Z yra Vaitkui. Ble, vėl išjungiu. Z yra tiesiog rezervuota Vaitkui. Tipo, Uspaskichas... Niekas, man atrodo, neprilyksta vatniškumo lygių kaip Vaitkus, ant tiek prorusiškas. Bet tai yra tragiška partija, tragiškas sąrašas, ta koalicija, tai yra visiška tragedija. Visiškai negalima už jos balsuoti, visiškai. Socdemai, gerai. Socdemai C, jie yra tikrai geriau už taikos koaliciją, tikrai yra geriau už Lietuvos Liaudės partiją, bet socialdemokratai, Blinkevičiūtė yra tragedija. Jų neturėjimas jokios pozicijos ir negalėjimas išsakyti jokio konkretaus plano, jokių klausimų, apart konservatoriai blogai ir mes ne konservatoriai, mes socialdemokratai, tai yra apgailėtinas lygis ir pastyčiamas iš visų rinkėjų. Tu arba pelioji viską debilą rinkėją, kas man yra debilų išnaudojimas, neįgalių išnaudojimas ir aš to nepalaikau, arba, kaip čia, tu antiek nesi lyderis, antiek nenori edukuoti savo rinkėjo, kad man irgi nepakeliui. Aš noriu šiek tiek progresyvesnių. Visų pirma, kurie sugebės atskaiti klausimą, turės planą, ką pakeisti ir kaip pakeisti, nemeluos ten ir nepis proto dėl pensijų padidinimo, kai Blink išsai daro, bet esmė ta, kad jie neatsako į klausimą jokį. Užsiminėjo, aišku, konservatorių kaltinimų, paskui sakosi, kad su žemaitaičiais į koaliciją, kol Nausėda nepasako priešingai, negali atsakyti klausimą, ar Blinkevičiūtė iš vis dirbs Seime. Žodžiu, tai yra blogas pasirinkimas, bet tikrai ne toks blogas, kaip fucking taikos koalicija ar ten panašiai. Nacionalinis susivienimas. Nu, vat sunku. Žiūrėkit. Nacionalinis susivienimas, aš gal dėsiu šalia socdemų. Kaip aš sakiau, techniškai, nu, ble, ten yra biškai radikaliai, I don't know. Esmė, kad aš būčiau už tai, kad Sinica būtų opozicijai. Bet aš pritariu, kad, nu, jis gan tūpas ir kai kurios opozicijos gan tūpos. Kai kuriom aš pritariu jo opozicijom, tam esmė. Bet C, ble, čia gal reikėjo papildomai iš tikrųjų. Galiu dadėti dar vieną kokį čia. Adrau below, pavyzdžiui. Dar įnaiminam jį, pavyzdžiui. E. Oi. E. Va. Žiūrėkit, va. Va, iš tikrųjų geriau, biškiuką.
Gal šitaip tada. Jo, šitaip, davai padarom šitaip. Nežinau, gal šitaip padarom, jo. Man atrodo, jo, gal paliekam dabar šitaip. Kas čia per logotipas? Kas čia? Aš žinau, kas čia. Kieno ir klys logotipas? Ar, kas čia yra? Kas man pasakys? Duoko? Laisvė ir teisingumas jų pala... Kaip jie? Ne, jie laisvė ir teisingumas. Kur yra? Partija laisvė ir teisingumas. Jo, šita. Laisvė ir teisingumas. Kad plečia. Ai, jo, arklys, jo. Piškinė tema, Rusija užbandė skortę. Jo, jau jie ten planavo jau kurį laiką. Gerai, Zuoko partija. Ar dėtėsi dar? Magės jie tikrai geresnė už Uspaskichą. Bet čia yra bloga partija, tipo, nežinau. Čia yra klaunai, aš nežinau. Eina su dėžėmi debatus. Irgi, kas už jas balsuotų ir kodėl už jas balsuotum, ever? Tarp visų kitų, jeigu esi konservatyvesnis, progresyvesnis, tu turi pasirinkimų. Koks rinkėjas balsuotų už laisvę ir teisingumą? Honestly, aš neįsivaizduoju. Į klausimus, praškai, nieks neatsako. Turbūt mažiausias atsakymas į klausimus iš visų sąrašų irgi. Jo, net vizualiai, greitai, neskaičiuojant. Tai yra partija, kur net nedalyvauja rinkimuose. Aš nežinau, ką jie čia veikia, tai yra tiesiog shit visiškas. Vėlasios partija. Dedam kartu su liberalais jaučiu. Dabar nežinau, ar jie čia atskaitysis, bet jo, laisvės partija, aš balsuosiu už laisvės partiją, beje. Tai jo, paskui dar apie juos gal biškai, bet prasidėjo viskas nuo vieno klausimo partijos, nu realiai gal ten trijų, žinai, ten žolė, kas partnerystė, gėjai ir ten žmogaus teisės, okei. Okay. Realiai, tai vis dar jų yra kertinis dalykas. Dabar jie kaip ir plečiasi biškai subrendo, ten apie ekonomiką kalba, nors ekonominės jų pažiūros iš tikro, man atrodo, nėra pačios geriausios, ir man atrodo, bet jų bent jų pozicija dabar, viskas veikia, tai mes davai nesikišam ir nieko nedarom. Kas yra faina, aš jumis renku ne dėl jūsų ekonominių pažiūruogės ir tegu tie kiti, kur bus, nu, koalicijoje, jeigu jūs bus koalicijoje, jie tegu ekonomika biškuką dirba. Nes man atrodo, jo, jie kaip ir turi idėjas, bet, nu, jie labai nesikiša į tą, kaip suprantu, ir nori, kad palaikom kaip yra, tipo. Praškai visais kitais klausimais, jie yra progresyvesni, kas man patinka ir, nu, jo. Žmogaus teisėm, ten partnerystės, mes tiesiog atsiliekam. Dabar, ar Laisvės partija yra ta partija, už kurią aš balsuočiau, jeigu Lietuvoje būtų, pavyzdžiui, partnerystė įteisinta, žolės, pavyzdžiui, ar narkotikų įstatymai, dekriminalizuoti, sutvarkyti, realiai racionaliai sutvarkyti, jeigu Stambulo konvencija būtų priimta, jeigu šitie būtų klausimai sutvarkyti, kažin ar Laisvės partija ką galėtų pasiūlyti man kaip rinkėjui. Dabar man atrodo, tiesiog, kaip aš matau, mes taip smarkiai atsiliekam Lietuvoje, kad mes, mes turim tą sutvarkyti. Ir realiai mes vieni nedaugeliu, kur smarkiai atsiliekam. Tai jo, gal Laisvės partija nėra pati geriausia partija, bet Lietuvoje nėra labai gerų partijų ir mes turim žiauriai blogų partijų. Tai aš juos dedu tarkim aukščiau, bet aš net nežinau, ar aš įdėčiau jam, gal jie labiau visi B tiesiog man būtų. Nes aš nežinau, ar S ar A iš vis nusipelno bent vieni čia. Tipo, jo. Gal taip ir padarysim. Nes man atrodo, sakau, gan žemas lygis. Čia A lygį, kai dedu, man net kažkaip skamba, tarsi čia būtų labai geros partijos. Jis nėra labai geros partijos. Man atrodo, Lietuvoje labai tragedija pasirinkimas. Lietuvos žaliųjų partija. Aš labai sutinku su žinutė, kad klimato kaita yra svarbu ir mes turim kreipti dėmesį. Jų approachas, kita vertus, yra tragiškas. Ir per debatus, kai pasirodo, visų pirma, tai, kad jie turi Budraitį ir daugiau ten vieną kitą gal žmogų ir neturi nieko. A ir S lygio aš nenoriu išimti, nes žmonės tada galvos, kad nu, tas aukščiausias, kad čia geriausias. Taip, aš noriu, kad labai matytų žmonės, kad
tikrai, nu, yra žemesnis lygis, negu aš norėčiau, negu kartelė turėtų būti. Bet jo, Lietuvos žaliųjų partija, Budraitė, aš noriu, kad Budraitė būtų Seime. Ir dar greičiausiai rašiau porą žaliųjų, kur norėčiau, kad jie būtų Seime ten iš vienmandačių ir panašiai. Problema ta, kad taip kaip jie praučina. Kaip čia? Čia panašiai gal ką Laisvės partija turėjo problemą, kurios dabar, kaip suprantu, nyksta problema ta, kur, kai, mums rūpi žmogaus teisės. Ir tada tu literally, nu, kiekvieną įmanomą progą kiši gerklę žmonėm gėjubybius, čia perkirtinė prasme gerai, kad tu realiai netgi prarandi rinkėją, kuris gal už tave ir balsuotų. Tai aš taip žiūriu dabar Lietuvos tą žaliųjų partiją, palačia Lietuvos žalieji, tai tikrai žalieji, jo. Jo, ok, Lietuvos, ok. Tame problema yra, ne? Jų approaches, tada kai pristato ten kandidatę, feministę pristatė ir duoda išnekėti. What the fuck, kas taip daro? Komunikacija, kaip tu savo, nu, žinutė, tikslų siekį, tu turi geriau tą daryti. Klimatas yra svarbu, labai, bet tai yra labai sudėtinga tema šnekėti. Tu negali tiesiog ateiti ir rėkti. Žmogau, klimatas svarbu ir kaip piketuotojai paveikslą jam į veidą grūst. Rasti turi kitokį priėjimą. Aš suprantu, kad taip neturėtų būti. Aš suprantu, kad žmonės Lietuvoje turėtų, kurie balsuoja ir kurie dalyvauja politikoje, turėtų geriau nusimanyti apie tai. Bet tada taip, kaip jūs approachinat tą visą, parodo, kad jūs nelabai suprantat, kaip politika veikia ir nelabai suprantat, kad rinkėjai bus žmonės, kurių balsus jūs turit gauti. O ne tų papilka masė, kuriems jūs parodot, kad jūs esat geresni, nes jūs už žalią politiką ir klimatą, o tie duchai ne už klimatą. Tada jūs rėkite jiem į veidus, va, mes geresni už jūs maždaug, aš tokį vaibą susidarau. Mes ir feministės, mes ir žalieji, ir mes morališkai geresni, ir mes esam geri, bet realiai tu ne vieno balso taip neprisitrauksi. Ir aš labai ieškoju priežasčių realiai, kodėl už žaliuosius galėčiau balsuoti, nes man atrodo, tai yra vienas svarbiausių klausimų apskritai žmonijos. Bet jūs negali būti vienos partijos klausimą, nu, vieno klausimo partija, ir tada jeigu ir būtumėt, jūs turit daug geriau approachint, man atrodo, šitą. Tai man tiesiog nepatiko, kaip debatuose buvo, nu, pasirodyta, bet vėlgi, aš dar sakau, man Budraitė labai patinka. Už Budraitę aš balsavau ir balsuočiau, tame balsavau šitame, mero rinkimuose, tarybos rinkimuose, aš už Budraitę balsavau, jo. Europos parlamentą aš už ką balsavau, net pamiršau dabar, anyway. Bet jo, žodžiu, bet kaip partija kažko trūksta. Jie dabar gauna kaip ir populiarumo biškį, jo mero. Gauna populiarumo biškį, ir bet reikia dar biškį išdirbt. Biškį reikia dar suvokti, kad vis dėlto tu turi žaist politiką. O jie, kaip suprantu, turi gerą idėją, gal ir geras pozicijas tam tikrais klausimais, kai kuriais beje nelabai, kaip aš ten suprantu, kai šnekėjo. Bet, kaip politinis sąrašas, yra silpnas sąrašas, man atrodo. Ir kai, nu, jų politinė programa visa, kaip čia, politinė kampanija visa, taip. Čia LLRA, čia tas... Plačia, Lenkai? LLRA. Lietuvos Lenkų rinkimų akcija. Jo, čia Lenkai. Tai yra tiesiog tragedija. Nu, aš ne Lenkas, tai tiesiog viso geriausio. Kas čia, blėt, Lietuvos? What the fuck, kas čia? Neįmatau, koks ten tekstas parašytas. Kas čia? Orlauskas, Pinskus? Regionai? Čia regionų, jo. Pinskus? Ok. Beje, čia ir, nu, Lenkai, bet regionų partija, jeigu čia regionų partija. Tai yra tragiškas, kodėl aš vis išjungiu? Aš nesuprantu, kas man yra, kodėl aš vis išjungiu. Pažiūriu ir tada išjungiu. Tai jo, čia yra tragedija. Kas gali už šitą balsuoti? Pinskus? Climate denieris yra, bet tipo, kas gali už jos balsuoti? Aš žinau, kokiam čia kaime reikia būti ir kokias pažiūrės turėti, kad regionų partija. Nu, agės, jeigu tu regione balsuoji ir va tau Pinskuvė nepatinka ir Pinskus. Bet jo, čia diskvalifikuojantis iš karto, kaip Pinskus pasirodė prieš tą patį Raskevičių. Blet, siūlo projektą, kad štuką kiek ten euro ar kiek baudą daryti, jeigu ten pamini vos gėjus mokyklai? What the fuck is happening? Čia nesąmonė, čia jūs esat tragedija.
Čia Nemuno aušra. Tai yra tragedija. Partija, Žemaitaitis. Kur čia mes turim? Logotipų tai aš visiškai nemoku, tai tragedija. Gerai, Žemaitaitis Širinskienė. Tai yra apgailėtina. Honestly, tai yra apgailėtina. Kur aš iš... Ne, okei. Okay. Tai Nemuno aušra eina lygiai ten pat su Zuokais ir su... Pala, ne su Zuokais, su Uspaskichais turiu minį, jo. Į patį apačią. Kas per taktai populiarų žmonės sąrašą galo mėst? Iškai čia to praleidau, okei, okay, tvarkoj. Bet aš žinau, ką apie Nemuno aušą, mes debatų žiūrėjom, tai yra tragedija, aš nežinau, niekad nebalsuokit už Nemuno aušą, Žemaitaitis yra tragiškas žmogus, Širinskienė irgi, per debatus, kai žmonės nesugebė jokį klausimą atsakyti, nepaminint, kokie konservatoriai yra blogi, arba kiekvienas atsakymas yra, nes konservatoriai blogi, kaip pensijas didinsit, konservatoriai tai blogi, kodėl jūsų sąraše nusikaltelis ten koks nors, ar teistas, bet žiūrėkit, kokie konservatoriai blogi, nežinau, tai yra absurdas, tai nėra rimta partija, ji neturėtų būti rimta, bet jie dabar kaip treti greičiausiai bus, tai man tai yra apgailėtina, taip neturėtų būti, gerai, kas čia, demokratai vardan Lietuvos. Aš jas gal dėsiu į C. Jo. Aš gal jas dėsiu į C, tarkim. Jo. Man atrodo, jie yra geresni kaip partija ir kaip politikai. Aš minimum kaip C. Aš galvojau dėti į B. Jo, aš negalvojau jos dėti į D. Jie tikrai geresni už tos Zemus, susivienimą, už... Jo. Painės logotipus. Ką su painėjom? Pala, ką su painėjom? Ar kažką su painėjom? Kurį logotipą pala su painėjom? Nesupratau, kurį mes? Aš tai logotipų neskiriu tikrai, gal ir su painėjom kažką. Karalio, tu gal homas visus? Nope. Gediminaičių stulpus dėt ant government partijos logotipo yra cringe. Ai, čia, never mind. Čia LLPZ gavo su mintim. Jo, čia. Gerai, tai nežinau, ką mes supainėjom. Regionų partija, ne Orlauskas. Ai, jau kas sakė, kad regionų partija Orlauskas. Ai, čia te kažkas parašė? Ai, aš... Ai, ten su klaustuku jie rašė apie kurią partiją, kurios yra logotipas, bet jo, mes paskui nustatėm, kad ten ne, tai viskas tvarkoja, man atrodo. Blemba, vat aš jo galvoju, liberalų sąjūdį, matai, aš dėjau patį pirmą. Ir aš galvoju, ar liberalų sąjūdis realiai nėra labai panašiai demokratų sąjungų vardan Lietuvos, ar realiai jie visi labai panašus čia turėtų būti. Galvoju, nežinau. Anyway, visų pirma, vardan Lietuvos. Žinokit, Skvernelis man pasirodė fine. Aš žiūrėjau tą debatą vieną, kuris tikrai pakeitė biškiuką mano nuomonę. Ir nėra tragedija taip, a ne? Pasirodė, esmė, suprantat, esmė, kad actually sugebėjo atsakyti klausimus ir matosi, kad turi patirties, nu ir kaip... Vėl aš išjungiu. Turi patirties ir bent jau kaip dirbti realiai, nu, politiko darbą. Dabar vertybiniais klausimais, kažin. Tipo. Bet kaip partija, jin tikrai yra geresnė už Z partiją, tikrai yra geresnė už Uspaskichą ir man atrodo tikrai yra geresnė už nacionalinį susivienimą, socdemus. Bet jo, nu jo, man atrodo jas aš dedu į C. Bet tipo, esmė ta, kad jie greičiausiai pateks į Seimą ir jie gali būti valdančioje daugumoje. Ir jie greičiausiai nesunaikins Lietuvos. Tame esmė yra. Tai aš nepergrinčiau dėl Skvernelio labai daug. Tai jo, man atrodo, aš tada dedu jas į C. Dabar gal pastumdysiu toj biškai. Dabar konservatoriai gerai. Jo, konservatoriai kartu su vardan Lietuvos yra. Jie turi savo problemų, nežinau. Šimonytė yra fine ir keletas žmonių, tarkim, yra... Įsijungiam toj.
Šimonytė yra fine, ten Landsbergis kaip kada yra fine, nu visi čia kaip kada yra fine, Kasčiūnas kaip kada yra fine. Problema yra ta jo, kad tai yra masyvi partija su tais dviem flangais, pavyzdžiui, Kasčiūnas. Savo pareigose Kasčiūnas man žiauriai patinka. Bet tada vertybiniais klausimais, holy shit, jis debilas. Ten ir pasisako, kad už Trumpą balsuotų, ten ir ten su visokiais nacikais ten flirtuoja ir panašiai. Ok, seniuk. Dabar gynybui, kai reikia, oi. Tinkamas žmogus, tinkamui darbui. Aš jeigu už Laisvės partiją balsuoju, aš balsuočiau jį kaip šitą krašto apsaugos ministrą toliau 100%. Tai pavyzdžiui, Kasčiūnas, ne? Nu, ir tu eini, aš einu per tos kandidatus ir nublet, arba kažkoks prisišykęs ministras, pavyzdžiui, Anušauskas, ne? Nublet, nu kaip ministras man, nei šiandien, nei ten. Kai aš klausau, kai jisai kalba iš Seimo salės, jis gan protingas dėdas, tipo. It's fine, jisai... Fine. Bet ar jis mano pažiūrų labai, ar jisai ten progresyvus labai, irgi nelabai. Ir va, čia yra tas konservatorių dalykas. Taip yra stabilumas šioks toks, bent jau, nu, valstybė kaip iš krizių traukia pastoviai, tipo, bet tie jų visiškai skirtingi flangai, tu realiai nežinai, už ką balsuoji, kai už juos balsuoji. Ar už tą liberalesnį, ar kur paskui dabar, nu, Europos parlamente, ar kaip ten tas buvo, kur ten reikia ir prieš Stambulo konvenciją ir viską. Nu, tipo, va čia yra va, problema didžiausia. Nežinau, man norėtų kartais, kad kai kurie žmonės iš konservatorių tiesiog su kitais kažką, nežinau, sukurtų naujesnio. Persikauska, o su kuo tu čia kalbi? Tu niekam nereplaini, bet vis. Vis žiūrėdavau stream, bet neprisiruošdavau sukurti akauntą, jo. Pirma buvo, o karaliu, tu gal homoseksualus. Tada kas? Bet neaišku, kam tu parašiai. Man tai visai žemai, tai fainas bičiukas. Ai, tai tu dalba jobi. O jūs fainulkos galvojat, kad protingiausi esat. Ką čia šita žinutė reiškia? Ok, man atrodo, tu patiliek 10... Ne tą užbaninau, blėt. Man atrodo, tu patiliek 10 minučių, žinok, ir jeigu neturi ką pasakyti, geriau iš vis neskaik nieko. Savi šaudai savus vėl, blėt. Sorry, ne tą užbaninau, bet nuėmiau, man atrodo, dabar jau. Bet jo, jeigu turėsi ką pasakyti, Discord'e laukiam. Discord'e prisijunk, jeigu tau atrodo, kad kažkas čia laiko protingiausi, aš sakyčiau, aš už tave esu protingesnis. Ir bent jau tiek, aš sakyčiau, aš už tave esu teisesnis, kas man yra svarbiausia. Tai jeigu manai priešingai, Discord'as atviras. Prisijunk pasakyti bent vieną argumentą, kur aš suklydau, ar kur tu esi teisesnė ir pakalbėsim apie tai. Bet kai komentaruose tiesiog neaišku, apie ką tu kalbi ir tiesiog tokius mėtai, o jūs čia įsivaizduojat, kad teisų tesat. Čia nėra konstruktyvu, čia nėra nieko konkretaus. Tai jo, tiesiog, kad suprastum, čia taisyklės yra, nori prieštarauti gali, bet tą darai balsu. Į chatą tiesiog šūdų rašyti nieks neleis, čia niekas neleidžia, čia ne taip streamas veikia. Tai gerai, tai ką aš, tai jo, konservatoriai, man atrodo, yra, aišku, jie yra geriau už tos visus, bet tai nėra, man atrodo, labai geras dalykas. Vėlgi, B ir C skirtumas čia jaučiu debatable yra, jos tiesiog tokios blogesnės, geresnės, bet jo, bet, nežinau, man sunku, aš už konservatorius nesu balsavęs. Nes va tiesiog, va yra per didelis pasidalinimas, Šimonytė kita vers man patinka, ten kai kurie kandidatai man patinka, bet jo, o kiti konservatoriai. Ir va čia yra va problema man su tokiais va dideliom partijom, kur balsuoju už sąrašą, bet tam sąraše yra ir debilų kokių nors. Nu ir blin, ir kaip dabar tada jaustis, nežinau. Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga tada yra. Taip, Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga. Čia yra pala. Veryga čia yra, taip. Ne. Jo, Veryga. Žiūrėkit. Ir Vėgėlė pas jos, jo, ir Vėgėlė, žiūrėkit. Su jais yra toks dalykas. Man atrodo, tai visiškai shit partija. Nemanau, kai jie sunaikintų Lietuvą, bet jie gal turi potencialo žalos padaryti, ten priklausomai. Bet jie yra tikrai geresnė, man atrodo, tikrai biškai geresnė už Uspaskichą, ten ar Nemuno Aušrą. Honestly, man atrodo, Valstiečiai yra biškai geresnė. Biškai geresnė. Tai aš jas dėsiu tiesiog į D. Dabar man yra gaila, kad Lietuvos Žaliųjų partija yra tam pačiam blėt sąraše, kaip socdemai, susivienimas ir panašiai. Bet
Žinutė gera, Budraitė maldės, bet god damn, kaip sąrašas, kaip... Tiesiog, nu negaliu, tiesiog labai blogai, jie turi kitai būti. Kitaip komunikuotų, kitokį planą turėtų, jie iškart būtų galbūt ir B. Ne, bet labai, nežinau. Jo, ir kompetencijų mažai, tiesiog, nu ne, tiesiog, sorry, žalieji vėlgi. Ir tada, kas čia... Tauta teisingumas, čia Gražulis, jo. A, ne, čia, o jas, Orlauskas, taip, dabar Orlauskas, okei. Okay. Okei, okay, čia tragedija. Ar dar kažkas čia turėjo būti? Pala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Pala, ko čia nėra? Čia kažko trūksta. Ne, netrūksta? Gerai, ar dabar man reikia kažką pakeisti, pala? A, čia tikrai nieko netrūksta. Jeigu nieko netrūksta, tai nepasigendu. Gerai, dabar kažką pakeitaliot. Aš nesu tikras dėl liberalų sąjūdžio, žinokit. Problema yra, aš nesu tikras dėl liberalų. Bet matot, čia yra sudėtinga. Laisvės partija nėra tobula partija, tas irgi blogai. Nu čia aišku, nieks nėra tobula. Nu čia visi B kategorijai. Aš galvoju, ar konservatorius ir vardan Lietuvos irgi dėti B? Ar juos visus į C sudėti tiesiog? Nes čia realiai skirtumas, man atrodo, labai mažas. Iš tikrųjų, žinot, ką aš padarysiu? Aš padarysiu, man atrodo, šitaip. Jo. Aš padarysiu šitaip. Aš juos sumėsiu į bendrą katilą. Taip, ir Skvernelio partiją sumėsiu į bendrą katilą. Žaliuosius vien dėl moralinę poziciją jų yra geresnė ir va šitai padarysiu. Nes jie negali būti šalia blėt nacionalinio susivienio ir panašiai. Jo. Jie yra blogesnė partija, bet jiem reikia tiesiog dirbti va būtent dėl partijos tų dalykų. Liberalų, Laisvės, Vardan Lietuvos, TSLKD, aš sumėsiu B, kaip fine. Demokratus per aukštai, aš nemanau taip, žinok. Aš nemanau. Čia beje, skirtumas, kaip sudėlioju, čia yra labant, nes eiliškumas. 7 ir 15 nėra. Pala, šitą žinau atsakymą. Nes jos ištraukė, čia ta koalicija buvo, jo, taikos koalicija, kur buvo jo. Ir tada jie galėjo pasirinkti, kadangi tai yra koalicija, ir kiti ištraukė, nu, tuos numerius, ir man atrodo, jie tada pasirinko 9 iš tų, kur ištraukė. Todėl tų 7 ir 15 nėra. Man atrodo, toks atsakymas, aš tiksliai nepamenu. Man atrodo, kažkas tokio, nes ta koalicija viena susidarė iš tų dviejų. Bet jo, man atrodo, aš taip paliksiu. Yra viena labai akivaizdi Z partija, tada yra labai akivaizdžios keletas tiesiog labai blogų partijų, jos tiesiog aiškiai. Sosdemai, nacionalinio susivienimas, gal dėl nacionalinio susivienimo galit kai kurie nepritart. Gal kai kurie dėtų, pažiūrėjau, į E. Aš nedėčiau E. Aš, man atrodo, jos laikau D. Man atrodo, jie yra smarkiai per radikalus tam tikrais klausimais, kai kuriuose gal ne, tipo... Nu, jie šiaip visose radikalus. Gan esmė, kad realybė reikalauja, kad tu būtum radikalus biškiuką šiuo metu tam tikriems klausimams. Jo, aš, man atrodo, paliksiu šitaip. O jo, dabar, aš balsuosiu už Laisvės partiją. Tai aš rinkausi šiemet, jo, tarp keturių realiai. Laisvės partija, liberalai, konservatoriai, žaliųjų. Daviau šansą ir vardan Lietuvos demokratams ir viską, bet realiai atmetimo būdu pabiškai atmečiau, kaip jie rodės debatams ir kaip jie rimtai tą žiūri. Tai galų gale pasirinkau Laisvės partiją. Man atrodo, mes turim biškiuką dasivyti vertybiniais klausimais ir turim biškiuką edukuoti žmonės, net jeigu ta edukacija realiai vyks per tiesiog exposure. Laisvės partija gan nuosekliai balsuoja tais klausimais, tai yra labai nuosekliai balsuoja tais klausimais. Jie vis tiek neturės masyvaus kiekio mandatų, tai jie ten nesugadins Lietuvos ar dar kažką, bet man atrodo, jie turi padėti pagaliau sutvarkyti tam tikrus klausimus, nes pozicija, ar galėtų, pavyzdžiui, gėjai tuoktis, yra tik viena racionali. Jeigu tu sakai ne,
kažkur tavo mąstymė yra neracionali pozicija. Jo. Jo. Tai jo, aš balsuosiu už Laisvės partiją ir dar ką reitinguosiu, realiai jų top 4. Man labai viskas tvarkoja. Armonaitė, Raskevičius, Mitalas, Danielė, Morgana. Raskevičius iš viso, nu, man atrodo, vienas geresnių politikų iš vis, kuriuos turim. Jis auga toliau. Mitalas, fine. Morgana, Armonaitė, fine. Dėl penkto, nežinau, galbūt Ošmenskane iš tikrųjų. Iš tikrųjų, galimai Ošmenskane. Jo, iš tikrųjų, jo. Jo. Aš pažymėsiu. Man atrodo, čia it's perfectly fine. Tai aš už Laisvės partiją šitos 5 reitinguosiu. Dabar Skvernelį C, aš nepritariu tam. Skvernelis į C reikštų, kad tai tokia, toks pats sąrašas kaip Lietuvos žaliųjų partija. Kas nėra teisybė. Jie turi daugiau kompetencijų. Gal jų pozicijos tam tikros, gal ne visai atitinka ar panašiai, bet jie turi daugiau kompetencijų žaliųjų partija. Ir jų realiai, jie yra daug rimtesni. Tai man atrodo, Lietuvos žaliųjų partija, tą aš noriu išskirti, kai jie biškai žemiau yra. Jų pozicija vertybinė ir panašiai, ne visos pozicijos, bet vertybinė ir klimatas yra fine ir man atrodo, tai yra svarbu, labai nesvarbu. Galbūt nesvarbiausias klausimas, bent jau žmonijai, bet šiuo metu dėja, jo, nu, trūksta jiems, va tas jame. Vardan Lietuvos man pasirodė rimtesni tam esmė ir aš čia taip ir vertinu. Tai ne, aš nesutinku, kai jie ten pat turėtų būti, man atrodo, jie yra biškai aukščiau. Čia kaip jie, jo, man atrodo, plus minus. Taip, vien mandatės ryt po ryt žiūrėsiu toliau. Ryt žiūrėsiu dar, jeigu reikės po ryt. Gerai. Man atrodo tiek. Dabar aš pažiūrėsiu introverto video. Bet aš, jis padarė tą listą ir aš nesispoilinau, nes aš nenorėjau, kad nu, mano tą listą influencintų. Aš pažiūrėsiu off-stream kažkada, bet man įdomu, kaip atrodė jo galutinis tą listas, actually. Oh, wow, okay. Okay, tai jis Laisvės partija dėjo, nu, aš žinau, kai jis Laisvės partija labai aukštai reitinguoja. S nieko nedėjo, okay. Tada A, Laisvės partija, jis labai mėgsta Laisvės partiją, jis mano, tikrai, aš žinau jo argumentaciją, aš jai pritariu iš esmės, plus minus, tik aš tiesiog, jo. Tada konservatorius dėjo B nieko, konservatoriai į C, ok, tada socdemai liberalų sąjūdis ten pat, la, čia vardan Lietuvos, tada buvo šitas, jo vardan Lietuvos jis dėjo su žaliųjų Zuoką ir nacionalinį susivienimą į E, ok, understandable, fair enough. Tada visi kiti tą, jis neišskyrė Z tie listo, ne? Yeah, that's fine. That's fine. Plus minus, that's fine. Jo, aš didelių problemų nematau, nes racionalė, man atrodo, plus minus išsiskirtų tiesiog, nu, vat, pavyzdžiui, dėl nacionalinio susivienimo. Pala, Lietuvos žaliųjų partijas kartu dėjus nacionalinis, jo, tai realiai jis irgi mato, kad Lietuvos žaliųjų partija, man atrodo, klimato kaitos idėja ir viską, labai net viskas pritarė ir viską, bet partijas, jo sąrašas yra blogas. Jo, vardan Lietuvos, jo, aišku, jis biškai dėjo žemų, man atrodo, aš biškai labiau, bet mato, jisai Skvernelio daug labiau nemėgsta ir, nu, jis daugiau tos istorijos žino su juo ten, I guess, aš to tiesiog nelabai. Kaip karaliau ateis į Discordą diskusiją, jūs visi susivienė, keikitės ir žeminę žmonės, kai netinka jūs pozicijos. Visų pirma, aš nesu žeminę žmogaus, jei netitinka mano pozicija. Jeigu nusišneka, žeminu už tai, kad nusišneka, o ne tai, kad pozicija netitinka. Į Discordą, kai ateini, kalbi su manim, ne su jūs visi. Tu kalbi su vienu manim, supranti, kai Discordėsi, tai nesu jūs visi, kad čiatė žmonėm nepatiks, aišku nepatiks, o kodėl tau tas turėtų rūpėti su manim atėjai išnikėti, o ne su visu čiatu. Jo, dėl keiksmažodžių tau negaliu padėti. Jeigu tau rūpi kaip kalba, o ne ką kalba, tu protiškai negali. Man neįdomu tavo nuomonė jokių klausimų, nes tu kritiškai negali vertinti, kas yra sakoma. Tu negali praignoruoti arba tiesiog išklausyti, nes o, keiksmažodį pasakė ir tu diskvalifikuoji tada, kas sakoma, dėl to, kad tau nepatiko, kaip sakoma, tai yra žemo, kaip čia, intelektinio sugebėjimo bruožas. Čia kvanto duoti už tai,
kad vis tiek rėksit savo, nes jaučiatės pratingiausiai, neverta remti to reikalo. Tai kam rašai komentarus, jeigu neremta kontento, tu jau kontentą duodi rašydama komentarus, tai tiesiog nerašyk iš viso. Bet jeigu rašai savo nuomonę kažkokią, ar kaltinimus, kad čia mes jaučiamės kažkas protingesnį, stovėk už jos ir apgink jos. Jeigu tu negali apginti savo nuomonių, tavo nuomonės bevertės. Dabar aš turėjau jau daug debatų, netgi šitam streame, su žmonėm visiškais psichais, vatnikais, plokščiažemiais. Mes galim turėti diskusiją. Tiesiog jeigu tu esi nepajėgi, ar nepajėgus, nežinau, turėti tą diskusiją, čia ne mano bėdos, čia yra tavo bėdos. Lysk po savo akmenį ir būk savo vietoje. Jeigu tu savo nuomonės negali apginti argumentuotai ir tiesiog rašinėjai kaip, o čia jūs visi susivienysit ar keiksmažodį pasakysit. Nustok būti snowflake, užsidėk saugusio kelnes ir gink savo nuomonės, jeigu nori jas turėti. Gerai, bet jo, pritikul, bet jo, aš pažiūrėsiu off-stream racionalę viską, bet tai tiek. Tai ar televizijoje normalu girdėti, kai smažtus ar gimda batsio? Čia ne televizija, durnelė. Kur čia televizija? Čia YouTube kanalas. What the fuck? Seniuk, čia ne televizija. Kas tavo galvoj daros? Kur čia tau televizija? Okei. Okay. O tu sakai, kad tu neižinėjai jo durnelį pavadinai. Dar kartą. Aš sakiau, kad neižinėjai už tai, kad nuomonė nesutampa, kaip tu išsireiškiai pradžioj. Supranti? Keikiatės ir žeminat žmonės, kai netitinka jūsų pozicijos. Ne dėl to, kad netitinko, dėl to, kad durnus dalykus rašinėjai debilas yra žmogus. Tu dabar, ką rašinėjai, tu esi debilė. Man visiškai neįdomu su tavim dabar susidiskutuoti, kai tu rašai čiatį, aš balsu kalbu. Tai aš tau paskutinį kartą, kaip protiškai neįgaliai pakartosiu. Mes diskusijas ir nesutarimus aišinamės balsu. Ne, tu rašinėjai ir tada, nešnekėsiu, nesiskeikėtės. Ne, ne, nori sakyti savo nuomonę, tu turi už ją sėdėti. Ją stovėti ir ją apginti argumentais balsu. Tai jo, viskas, tau pakankamai dėmesio. Kur jinai dingo? Banas iš čiato. Čia negalima rašinėti. Jeigu turi laiko rašyti, reiškia, turi laiko ir prisijungti diskusijai balsu. O jeigu tu turi savo atmazus, kad čia neverta, tai kam tada iš vis komentarus rašai, jeigu čia neverta? Ne, o 100% šitų kai atveju būna tiesiog, jūs neturite argumentų, kas tu ten besi. Ir jūs tiesiog norit rašinėti, kaip močiutės Facebook'e rašinėjai, jūs norit tiesiog rašinėti. Jūs nenorit, kad jums paprieštarautų, nes jūs negalit savo nuomonės apginti, nes jūs neturit argumentų. Esat menkapročiai ir todėl jūs tiesiog viskas, ką sugeba, tai rašinėti savo nuomonės. Kai paklausi, kodėl ar ką, apsižliumi, bet ir nenoriu diskutuoti, viskas. O Discord'as yra atviras. Tiesiog čia neleidžiu tokiem žmonėm rašinėti, nes jo, visą dieną man skaityti jūsų klėdėsius tiesiog užpisa. Gerai. Viskas, su vienmandatėm tiek, su tier listu tiek.